Mes temą tęsėme dabar su Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto docentu Mantu Martišimi. Sveiki. Labai diena. Tai dauguma apklaustų čia žmonių tai sako, net ir nereikia, net tų nepasigendų kanalų. Jūsų nuomonė, kaip vertėtų toliau elgtis dėl tolesnio draudimo šių kanalų? Nu, būtų mano valia, tai aišku, mes turime suprasti, kad karas Ukrainoje vyksta ir kartu su tuo karu vyksta ir informacinis karas. Ir norime, mes to ar nenorime, rusiški kanalai yra to informacinio karo įrankiai ir jie bus naudojami tam. Ir tam tikras stabdymas, na, yra toksai loginis žingsnis, jeigu mes norime, kad ir to karo nebūtų, tai turbūt turėtume norėti, kad ir informacinio karo nebūtų. Bet čia, žinot, čia yra mano noras, o nebūtinai mano noras yra tampa ta realybė. Na, Rusijos kanalai žino, kad juk kas turėtų žino, kad jų uždaryti galima tik tai Europos Sąjungoje pagal tam tikrus teisės principus, pagal teisinės normas. Ir, na, jie žinodami tai, jiems yra tai palanku, jie persiskaito, kada bus vienaip, kada kitaip ir jie tai išnaudoja. Kaip dėl tų argumentų, kad žmonės, kurie nori surasti tą informaciją, jie vis tiek ras būdų, kaip rasti, kur pamatyti? Nu, čia žinau, toks argumentas, kaip sakoma, tie, kurie nori naudoti narkotikus, visą laiką ras, tie, kurie nori ten kažką daryti nelegaliai, visą laiką ras. Nu, tai tada mes galime tokių argumentų pasakyti. Mūtinių nereikia, nes nu, kas nori nusipirti kontrabandinių cigarečių, ras. Nu, tai visą laiką. Tam tikri ribojimai jie veikia. Žinot, kaip ir žmogus, kuris nori pabėgti iš kalėjimo, kai kuris kars nuo karto pabėgsta. Bet absoliuti dauguma nepabėgsta. Tai čia lygiai tas pats yra dalykas, kad dauguma, kada yra uždrausti tie kanalai, jų nemato, randa kitas alternatyvas, kitą turinį, kuris yra, na, be jokios propagandinės tokios įkrovos ir gerai gyvena. Kita vertus, dar yra ir kita grupė žmonių, kurie sako, kad mes patys galim atsirinkti, mes patys galim nežiūrėti ir kodėl valstybė nori tą apriboti. Atsirinkti, žinot, žmogus visą laiką gali pasakyti, kad taip, aš galiu atsirinkti, aš galiu tą padaryti ir man nereikia kažkokios iš viršaus nuleidimo, kas yra galima, kas yra negalima. Pasakius taip, viena vertus taip tai yra teisingas toks pasakymas, bet kita vertus mes turime suprasti paprastą dalyką, kad pavyzdžiui, rusiškose kanaluose yra labai daug to turinio. Ir žmonės sako, aš juos žiūriu ne dėl jų žinių laidų, ne dėl jų ten politinių pokalbių laidų, bet dėl pramoginio turinio. Ir jie nesupranta, kad tas pramoginis turinys yra tas kabliukas, kuris turi užkabinti žiūrovą, kad jisai liktų žiūrėti prie to kanalo. Ir žinot, žmogus galvoja, na, aš pasižiūrėjau kažkokią įdomų filmą, dabar bus žinios, o po to bus koncertas. Nu, ir gal pasižiūrėsiu ir žinias. Ir taip jisai po truputį pripratimas prie turinio. Be to dar yra antras dalykas, kad būtent tame ir pačiame pramoginiame turinyje, joje dabar įdedama tos propagandos tų nuodų, nedaug, po truputį, kad tu nori, nenori, tu gauni tą dozę savo. Ir viską lemia mastai. Jeigu tai yra kart nuo karto, po truputį, na, didelio, kaip sakome, viena cigaretė, jeigu jūs ją surkysite, jūsų nepražudys. Bet jeigu jūs surkysite daugybę metų iš eilės ir po daug, na, turėsite sveikatos problemų, lygiai taip pat su propaganda. Dėl propagandos arba tam tikrų abejotinų teiginių ir rusų kalbos vadovėliuose dabar diskusijų naujų iškilo ir dabar švietimo ministrė sako, kad tam tikri vadovėliai, kuriuose raginama į okupuotą Krymą atvykti, kur Rusija kaip demokratinė šalis pristatoma, kad jų nebebus galima naudoti. Bet kaip jūs matot tas priežastis, kad apskritai tokie vadovėliai niekam anksčiau neužkliuvo? Nu, žinot, 2014 metais buvo okupuotas Krymas ir jau tuo metu buvo turbūt pats laikas pagalvoti, ar tikrai, na, su rusų kalba yra viskas gerai. Pati kalba, kai kalba, galbūt jį ir nėra kalta, bet mes turime pripažinti, kad, na, tai invazija, Rusijos propaganda vyksta būtent ta kalba. Ir, na, yra taip, kaip yra, kad būtent mes turbūt turime pripažinti tokią vieną paprastą dalyką. Pavyzdžiui, prieš pirmąjį pasaulinį karą vokiečių kalba buvo viena iš tų kalbų, kuri galėjo būti, na, tokia franką lygbą bendrinę kalbą, kurią visi kalbėtų. Na, Vokietija pralaimėjo pirmą pasaulinį karą, pralaimėjo antrą pasaulinį karą ir vokiečių kalba, na, buvo patraukta į periferiją. Šiuo atveju rusų kalba tapo tokia dominuojanti. Kas atsitinka toliau? Sovietų sąjungos žlugimas, rusų kalbos, na, reikalingumas sumažino. O dabar kas atsitinka, na, atsitikus šitam karui, agresijai, na, Putinas tiesiog kerta toliau rusų kalbos reikalingumą, nes mes matėme, kad Azerbaidžano ir Kazakstano vadovai tarpusavyje jau kalbasi pervertėjus. Rusų kalbos to
poreikio vis mažėja. Bet pasakius tai, mes turime pasakyti, kaip yra Lietuvoje. Žinot, Lietuvoje yra 800 mokytojų rusų kalbos, 200, man atrodo, vokiečių kalbos mokytojų ir 100 prancūzų. Kitaip pasakius, netgi mes norėtume pakeisti tą, mes neturime galimybių. Ir čia yra tie namų darbai, kuriuos mes netlikome ir dabar esant šiuose mokslo metuose, mes nieko negalim padaryti. Tiesiog, kaip sakoma, kaip tai Britai sako, turime susitaikyti situaciją ir judėti toliau. Bet kitaip tariant, jums kliūva ne tik tas pats turinys vadovėliuose, bet apskritai pats rusų kalbos mokymasis. Kitaip tariant, jeigu būtų galimybė, pavyzdžiui, kad daugiau būtų kitų kalbų mokytojų, vokiečių ir taip toliau, ar jūs palaikytumėt, kad rusų kalba apskritai, na gal jos nereiktų mokyklose? Na, tai matot, pas mus čia yra toks sovietinio palikimas. Mano karto žmonės, mes visi išmokom rusų kalbą, tiesiog nuo pradinių klasių ir pakeliui dar išmoko anglų kalbą. Po to įvyko virsmas, kuris įvyko taip pat net dabartinėje jaunesnė karta. Aš turiu pats vaikų studentais bendrau. Jie išmoksta anglų kalbą ir antrą užsienio kalbą. Na, apie antrą užsienio kalbą, jeigu jūs čia kalbėtume visą laimę, nelaimę, yra ta, kad na, iš principo jinai neišmokstama normaliai. Ir pavyzdžiui, kalbant apie propagandą, jaunuolis, kad suprastų, ką kalba Salavjovas, greičiausiai mokyklinio turinio neužteks jam. Jis nesupras per daug žodžių, per daug sudėtingi sakiniai, jis to nesupras, tai viena vertus tarpsi apsaugoti, bet kita vertus mes turime pasakyti, kad na, esant karui, jeigu mes labai stiprintume tą rusų kalbos ekspansiją, nes Rusija pati nori, kad jų kalba būtų kaip tas pats darbas, nuo kurio jie galėtų toliau daryti tą savo minkštį įtaką, nu, yra problema ir ją reikėtų kažkokiu apmažinti, pakeisti kitomis kalbomis. Bet nu, pats antros užsienio kalbos mokėjimas Lietuva, nu, jis yra tokiame prastame lygyje. Ačiū Jums. Propagandos ekspertas Mantas Martišius, su kuriuo aptarėme keletą aktualių šiandieno susijusių su rusų kalba ir su kanalais, taip pat ir apskritai propagandos. Šiuose šaltiniuose abiejose